Sveiki, gerbėmiai. Jau šešta 2024 metų laida mūsų susitikimas. Vienas mano draugas išsakė kritikos dėl mano laidų. Sako, tu ateini taip kibirą lego išbiri ir paskui to kažkas gaunasi. Skanu taip, jeigu būtų kibiras puslės, tai gal nelabai kas ir gautųsi, o su lego visada kažkas gaunasi. Plius, gal yra dar vienas kibiras, o gal yra tokia kaladėlė, kurios aš neturiu, o jūs turite. Tai sakyčiau, toks ne visai tobulas galbūt karkasas, nu ne šašlykas ant iešmo, yra, sakyčiau, edukacinė prasme svarbesnis.